ketvirtas. Vienas stipriausių Lietuvos vyrų. Taip pat, noriu pakviesti šios komandos narį, tai yra Audrių Jokubaitį iš Marijampolės. Jam yra 28 metai, praėjusių metų Lietuvos finalo 8 vietos laimėtojas. Šiandien Audrius Jokubaitis, manau, kad taip pat yra puikiai nusiteikęs pademonstruoti savo galią. Na ir nieko nelaukia, noriu pristatyti trečiąjį pirmosios Lietuvos komandos narį. Tai yra 21 metų bičiulį iš Radviliškio, Luką Mataitį. Kolektyvas, tai yra 2015 metų stipriausias Lietuvos moksleivis. Ir kiek teko stebėti jo pasirodymus Alytuje vykusiame pasaulio rasto kėlimo čempionate, Lukas Mataitį, žinokit, pavarė taip, kad gėda tikrai nebuvo. Lukai sėkmė šiandien. Kągi, kvietėme prie dar vienos komandos, kuri dar išbėgo į mūsų improvizuotą areną čia Šilutėje ir mes gerbėmiai pagaliau didelėm ovacijom, dideliais plojimais pasitinkame Lietuvos žvaigždės Martynas Prusokas. 22 metų sportininkas iš Marijampolės, jaunimo galimų čempionas. 2018 metų Lietuvos galimų čempionato trečios vietos laimėtojas Martynas Prusokas. Ponios ir poniai, kodėl jūsų rankytės tyli? Antrasis komandos narys, kaip jis pats sako, gražiausias Lietuvos galiūnės Vytas Mekaitis. Vytas Mekaitis, 2014-2015 metų Lietuvos galiūnų čempionas. 11 kartų Lietuvos galiūnų vicečempionas. 3 kartus Baltijos šalių galiūnų čempionas. Apie tai galima šnekėti, aš nežinau. Turbūt pusantros savaitės ir to nebūtų gana. Na ir dabar. Ir dabar, gerbėmėjai, pagaliau iš aukšto tą akimirką, kurioms dar nebuvo Šilutėje, jūsų mieste, antroje Lietuvos galiūnų komandoje, šiandien stipriausias planetos žmogus, Žilvinas Savickas. Žilvinas Savickas lygiai prie savaitę didžiojoje Britanijoje šventė reikšmingą pergalę Britanijos viename iš turnyrų ir pakeltą galvą pats stipriausias planetos žmogus sveikina savo kolegas šios dienos Baltijos galiūnų komandiniame čempionate. Šiandien aparatui šiandien dirbuoja teisėjas Saulius Prusokas. Pasitikite Saulių. Na ir šiandien Saulių tikrai talkins vyriausiai varžybų sekretorė Rasa. Rasa kviečiame į areną. Jau šiandien vis tiek reikės pasirodyti begalę kartų čia mūsų akise. Na, o kol dabar esame visi susirinkę į mūsų areną, aš norėčiau sveikimo žodžiui pakviesti Šilutės rajono savivaldybės merą poną Vytautą Laurinaitį. Ponas Vytautai, mes... Dėžimoji vyko dvikova. Martynas Prusokas prieš Audrių Jokubaitį. Abu du žaidėjai atstovauja Marijampolės komandoms, Marijampolės miestui. Martynas Prusokas. Galima sakyti, kad kylanti Lietuvos žvaigždė. Jau turbūt kylanti žvaigždė net ne visai teisingai būtų vadinti, kadangi pasiekimai Martyno Prusoko yra patys aukščiausi Lietuvoje. Jam yra kol kas 22. Ir Audrius Jokubaitis. Taip pat savaitės Marijampolės miestui, tai yra visiška kolega Martynui Prusokui, kadangi jis suprantu treniruotės vyksta kartu, tai yra Saulius Prusoko mokykla. Ir Vytas Mekaitis, vienas, du, 270 kg, trys. Kaip lengvai kelia Vytas? 5, skaičiuok garsiai. 6. Dirba Vytai. Dirba. 10 kartų yra. Yeah.
как стрелялся с планетой, спасибо за счет, и учу, как мотив сердечека, и лук. Витас Мякайтис, Русис Мирес. Жучу тай поваря, кад buvo tikrai gražu žiūrėti 15 kartų ir tai aišku yra pergalė šioje rungtyje, čia dabar jau stipriausias planetoje. Vienas. Lukartai, kaip stabiliai, kaip gražiai kelia Žirūnas. Trys. Keturi kartai, Žirūnai dirba. Penki kartai. Šeši. Na. Septyni kartai ir to pakanka. Nusprendžia Žirūnas, kad to tikrai turi pakankų plojimai pirmai Lietuvos komandai. Jis yra 22 kartai ir sveikinimai su antrąją pergalę. Gerai. Leisime vėlgi Žirūnams truputėlį atsikvėpti. Man dabar yra reikalingi grįžti žiūrovai, kurie norėtų vėlgi pasivaršyti tarpusavyje. Ir čia draugausime kartu su kompanija Grūcų vaiktis. Nebėgai laikysime iš miestuose rankuose varžtą. Tikrai taip ir bus. Reikalingi yra grįžių vagai, dabar jau pakelgi rankas. Vienas. Čia yra tarpa, žinokit, keliaužiu iš kartu pas mūsų vieną. Antras grūkas. Ir čia būtų nekus norinčių. Gerai, atkeliaukite pas mus. Na ir pasižiūrėsime, kaip čia dabar seksis. Taigi, varžto laikymas, svarbu reikėtų varžto. Rankos kišenėse, kaip suprantu, ne, viskas gerai. Žinokit, jūsų palaikymas yra tikrai labai svarbus, kaip vienam visuomeniku. Nu, ta vidinė tokia dvasinė motyvacija tikrai prisideda, kai dar kažkas stebi ir mums sako, pavary. Pirmasis Vienaslo, Lietuvių antrąją komandą atstovauja Lukas Mataitis. O čia ruošiasi Ivars Grabolskis. Dėmesio, nebūkus prasideda 2 minutės. Lukas Grabolskis, Lietuvos Grabolskis komanda, turi 3 pergalės. Na čia pradėdame trečią rungtį ir startas duokas, 2 minutės prasidėjo. Lukas Mataitis prieš Ivars Grabolskis. Vienas pasadžius. O čia daug jėgų, 4% deda Lukas Mataitis. Dirba Lukai. Dėdė, šitas mėgas, kad programu šiandien Lukui neparadoks įventis, kad to atrasta. Teisėjas fiksuoja du kartus.
nes nusimė terasą per nugarą. Karolis Aleksandravičius išgėrė du kartus, taip kad rezultatai yra tokie, kokie yra. Kita kartelė, Lietuvos antroji komanda 2, o pirmoji Latvijos komanda 4 iškėlimai. Pažiūrėjome toliau, į aikštę išėjo Latvijos antroji komanda ir Lietuvos pirmoji. Tai va dabar ir išaiškės visą tiesą, jie gali galiūnai iškelti 150 kg svorio rasą. Dar kartelį, Aivaras Švačiulis, pasitiksime, koks yra laiko. Koks yra laiko limitas duotas šiai rungčiai. Dar ir šilmukas, svečiantis, kad lieka viena minutė, per kurią galiūnai turi pradėti užduotį. Įdomu, kuris iš Lietuvos komandos narių pirmasis Kevinas Kuryrankio. Nes Vytas Prekaitis yra pasaulio rastakėjimo čempionas. Žydrūnas Navickas Alytuje šiemet tapo pasaulio rastakėjimo čempionu 2018 metais. Taip kad kas turėtų laimėti šią rungtį, manau, kad abejonių nėra, ne? Ir startas duotas, Aivaras Švaučinis ir Žydrūnas Navickas. Žydrūnas vienas, palaiko publiką galiūnus. Žydrūnas kartai. Na, trys. Keturi kartai po Žydrūną. Įdomu, kai turi lakvičią. Penki kartai pastatius ir keičiasi pajėgom komandos. Prieinantį atkeliauja Vytas Prekaitis. Na, Vytai, keliam. Dirbam, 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 dirbam. Tramų vaikaičių bilietai palaikyti sportininkus. 150 kg. Kiek lietuvių komanda turi? 10 kartų. Lieka 50 sekundžių. Iš jos savas varkai atsikiu. Ir čia dabar jau vėlgi keliauja Aronas lietuvių komandos narys, Martynas Brusokas. Porą kartų išėjo Vynas. Taip pamytė Tomas Skaidrių komandos vaidį. Ir man toliau, Martynai. Viskio apyvėlas Martyną Musoką. Keturi. Na, o Latvijo. Jau reikia įdėti daugiau. Pasangu, kad yra šitą 50 kg. Ir sako, kad yra viskas. Nes yra dabar. Suksuoja, manau, kad daugiau negu gerą rezultatą ir dabar vienas išmanti, kurie skaitė Magnus. 9 kartai, na, o jūsų malimai turi įgėti pirmai lietuvių komandai, kurį mane maksimuoja 16. 16 rastų išėjimų. Tai yra pamena pergalė ir jau yra trečioji šios dienos rašybose. Vienareikšmiškai, aišku, kas čia yra kviečiausi. Nu, man dabar yra reikalingi vėlgi 3 žiūrovai. Trumpi, turim būti rankos išties pasipėkę, taip ir yra, tai teisėjo švilpukas. Teisėjo švilpukas jau reiškia tiesa, kronometras yra paleistas. Lūkai laiko laiko. 2015 metų Lietuvos moksleivių galiūnų čempionas. Rodantis tikrai aukštas rezultatus, palaiko Lūką. Atgražiai pastato vyrą ant žemės. Šiek tiek nusivylęs, matau, Karolis Aleksandravičius. Kolegos laikymo, ką padarysime, o čia Raidis Vainis jiems. Parodo tikrai neblogą rezultatą.
Taip, Lukomata čia laikas 25 sekundės 84 šimtasas. Raidis Muidicijams 39 ir 3 šimtasas. Kol kas pirmoji antrų komanda įsiverčia gerokai į priekį. Dabar Audrius Jokubaitis. Ir antro laikas Janis Ilgavič. Na, Audriu, pirma, pirma! Labo pasakų įdėlą Audrius Jokubaitis, taip pat labo pasakų įdėlą Agnis. Na, publika palaiko. Prašau, tikras tas jėmas paskalinus. Pirma, Audriu, pirma, reikia pasivyti lakius. Na, Agnių pundė, Agnių pundė, Audriu. Ir čia kol kas yra labai neblogai. Savo 30 sekundžių 67 pas Audrių Jokubaitį. Ivars Grochovskis 28 sekundės lygiai. Ir dabar jau reikia sumuoti rezultatus. Vanda Karolis Aleksandravičius skaičiuoti tokį pliusą užlygo Audrius Jokubaitį šiame laike. Ir parašiau pati labiausia vieta. Ar pavyks Karolį Aleksandravičių aplenkti kolegą iš Latvijos? Taip, Janis Ilgavič iš tikrųjų laikė prieštai, dabar Ivars Grochovskis atstovauja prie pokalo. Ir dėtėjai komandų nariai, jie taip pat užduotis išlaikyti ko ilgiau. Skarolniškos kurios vokaldus. Karolį, padarom rezultatą. Ir... Slavimas Latvijas arba komandos nariai. Ivars Grochovskis prieš Karolį Aleksandravičių. Karolį nepasiduodam. Šiek tiek žemiau, jie patyrė peticijas nuleisti pokalus. Nu, publika palaiko, palaiko kariūnus, Karolį dirba. Dėjame, Karolis jau nuleidžia pokalus ir žemės. Nu, čia dabar visas pasakas įdeda Ivars Grochovskis. Pamon, Ivars, pamon! Palaiko Ivars ir jaučiu, kad čia bus tikrai geras rezultatas. Audrius dirba, du kartai. Vėlgi reikia pailsėti galiūnui. Na, to pakanka, Audrius Jokubaičiai sako, kad daugiau nieko tikrai nebus. Žiauriai daugiau jau kainavo galiūnai šitas pasirodymas. Ir tenka net pritūpti. Karolis Aleksandravičius taip pat ruošiasi automobilio galą pilnų, kol kas komanda turi du. Turi skaitinius kėlimus ir reikia šiekos tokios pagalbos Audriui Jokubaičiui. Svarbiausia, kad čia nebūtų nieko rimto. Jie. Liūtis kokios kartais būtų tikrai negailesnykas. Na, dabar Karolis Aleksandravičius. Pasirodo automobilis taip pat sveria nemažai. Ir svarbiausia, kad Audrius Jokubaitis nesusižalotų, o dabar mūsų visų dėmesys į Karolį Aleksandravičių iš Šilalės. Palaikom Karolį! Ir... Karolį dirba! Ir ten... Čia irgi yra sunku, o... Bet ir iš tikrųjų nuostabu, kad Audrius Jokubaitis du kartus atkėlė šitą BMW. Dirba Karolį! Nieko nebus, nieko nebus. Antroji Lietuvos komanda ir fiksuojamas dviejų atkėlimų rezultatas. Taip ir yra. Latvija, priklašojimas.
Janis Ilgarič ir Ivars Gacholskis. Netrukus užmasime, ką pademonstruos Latvijai. Atkreipkite dėmesį, kad galiūnai atkeliauja pasiprie įrankio, netgi taip bandydami sutaupyti tuos kėlimo kelis centimetrus. Tai yra labai labai svarbu, kadangi svoriai yra žiauriai dideli. Ir kompanija ZMD šiandien matom rytai yra nusiteikę. Pradžioje parė Rage Roverį, dabar ištraukė BMW, kuris sveria, nu irgi, ne ką mažiau. BMW, kaip žinia, yra varamas galiniais ratais. Čia net nežinau, ar 4 ar 2. Varomi ratai, na, bet kokia atveju, tai yra varoma ašis ir yra tikrai sunki. Na, čia palaiko Latvijos komanda. Šis kelimas nebus fiksuotas. Janis Ilgarič čia turėtų būti. Vienas. Tu kartu yra, jau yra neblogai. Come on, Latvija! Come on! Atkelas ir trečią kartą. Ir to pakanka. Ar visgi komandos keičiasi vietomis? Tiesiog laiko limitas yra bendras šioje rungtyje. Ir mano komandos nariai yra skirta vieną minutę. Na, o dabar čia Ivars Gacholskis. Ivars, come on! Jeigu ne, kol kas ne. Ir viskas. Janis Ilgarič išveda šitą komandą į priekį trys kartai, toks yra rezultatas šioje komandoje. Tai yra pirmoji Latvijos komandoje. Dabar čia ateina antroji Latvijos komanda. Ir pas mus turėtų pasirodyti Didžius Zarič ir Aivar Šnaušelis. Ruošiasi pirmoji Lietuvos komanda. Didžius Zarič. Jiem reikia pagalbos susirašę specialius dirželius. Įrenka dabar yra tepama magnezija, tai yra speciali medžiaga naudojama galiūnų sporte, tam kad nešteistų rankos. Pagriebus įrankį. Ir tada pasižiūrėsime, kaip seksis Didžius Zarič. Iš pirmosios Latvijos komandos. Antrosios, kaip atsiprašau, Latvijos komandos. Rungtys yra tikrai labai sunki ir sudėtinga. Tėlė pasakymų kukovų suvirš galiūnus ir žilius. Ir tada pradėsime skaičiuoti. Komandos, aišku, taktiškai įsirenka savo komandos idėją, kurie galiūnai atrinkinės rungtį. Tiesiog kam šį rungtis yra patrodesnį, kiek jūs įkeliauja Jena. Ir Didžius Zarič. Vienas. Puikiai kvartas automobilis. Tu. Vys kartai, jau gerai. Come on, Didžius. Keturi kartai, bravo. Keturi kartai, po kartą šiam galiūnui. Na, dabar darbas Šnaušelis. Vienas stipriausių medalių Latvijos vyrų. Važiuojantis į Lietuvą dalyvauti Baltijos galiūnų čempionate ir rodantis tikrai pačius aukščiausius rezultatus. Ir
30 metų. Kamanailas. Pirmasis bandymas nebuvo sėkmingas. Jie nieko nebus, nieko nebus. Šiekas yra atmašulis. Kągi, atrodė Latvijos komandai įsiveržyti 4 automobilio kelimai. Ir lieka pirmoji Lietuvos komanda, kuri gali pademonstruoti kažką geriau. Čia keliavęs stipriausias monetos žmogus. Taip pat automobilio atkelimams ruošėsi ir Vidas Mekaitis. 4 kartai kol kas geriausias rezultatas. Ši komanda turi kol kas 4 pergalės šiuose varžybose. Tai buvo tikrai labai gražu ir gladiatorių kovas dėmet baigėsi. Kągi kolektyvas, niekur nepabėkite, netrukus mūsų laukia varžybo. Sveikinimai be abejo kolegoms. Ir sveikinimai ir Šilutės rajono savivaldybės sporto koordinatorės Rimantės bei sporto direktoriaus Dainiaus. Antroji vieta, čia šiandien Šilutėje. 21 surinktas taškas ir pasitikite antrąją Latvijos komandą Aivar Šmaušelis, Artis Plyta, Pytis Zorič, turai dėsą, pasitikėtais. Antrąją vietą kviečiau pamatyti Šilutės rajono savivaldybės vice mera Alvyje Pekerį.